Aš pamenu tą puikų jausmą, kai, kai man pradėjo skambėti galvoj, kai pradėjo skambėti su gitara. Ir kai aš jau supratau, kad ir tie posmeliai, ir priedainis yra, yra puiku, ir čia yra mano daina, mano autorystė. Tai labai šaunus toks jausmas. Nemaniau nei kad aš esu talentingas, nei kad aš kažkoks gabus. Aš tai priimdavau kaip savaime, savaime taip ir turėjo būti man. Jeigu aš pataikau į natą, tai man, man būdavo keista, kai aplinkui žmonės nepataiko į natas. Šitą kelią aš žinau. Į paauglystį, jaunystį, tas kūrybinis procesas, tai buvo pilnas balaganas. Niekas nieko negalėjo suprasti. Kažkas galėjo pasiūlyti tokią melodiją, kažkas kitokią. Būgnininkas, tarkim, iš viso norėtų ten groti ne taip, o kokią nors baladę paversti šį kūrinį. Ir aš net negaliu dabar suprasti, kaip iš to viso balagano išeidavo kažkokie kūriniai, ir mes galiausiai įrašydavom studijose ir grojom koncertuose. Pati pradžia buvo labai rock'n'rollinė, mes grojom visur, kur tik galėjom, visi festivaliai, visur prašėmės, visur siūlėmės ir grojom už ačiū arba geriausių atvejų už 4 bokalus alaus ir mes visur grojom. Tai kažkaip taip mus ir pastebėjo. Mums buvo 18 metų ir mes turėjom daug jėgų, paauglišką maksimalizmą ir nežinau, ten vykdavo pirmas pasirodymas kokią 7 vakaro, po to važiavom kažkur grojom 10 vakaro, po to dar naktiniam klube grojom 1 nakties ir taip visus savaitgalius. Labiausiai šokiruojančių gal tokių, nors mums tai buvo tiesiog jokelis, kažkada buvo radio centro apdovanojimai labai seniai, ir mes su juo tiesiog scenoj pradėjom bučiuotis, ir nu, tai buvo 90 metai, tai visiems buvo ohoho, ir tiesiog mus ir sumušt norėjo ten daug kas už tai. Mano draugė išėjo iš sporto rūmų, tada atsimenu, nes labai supyko, o mums tai tiesiog buvo paprastas pajokavimas ir tiek. Ir, nu, bet tai sukėlė ažiotažą tam tikrą. Nu, ir tokių dalykų mes prikrėtėm aibę, iš tikrųjų. Ir tas lipimas į sceną, tai aš kažkaip, visi mano kompleksai išgaroja ir aš tampu kitokių žmogum. Ir aš labai džiaugiuosi tais jausmais ir vat, tą situaciją. Aš tą pastebėjau dar mokyklos diskotekose. Kaip man užtenka vien tik užrypti ant scenos, kad kažkas viduj pasikeičia. Tie Lemondžioj, kurie buvo pačioj pradžioj, kurie buvo labai kieti, tokie labai nešvarūs. Ir man tai atrodė patys geriausi Lemondžioj, kokie tai gali būti. O po to jisai nuėjo į tą synthpopą, kuris man asmeniškai, man jisai nėra mielas, bet aš suprantu, kad Igoriui jisai labai patinka ir jisai ten jaučiasi kaip žuvis vandenyje, labai super. Daug dalykų aš esu girdėjęs iš kitų žmonių, iš tų žmonių, kur aš labai gerbiu, bet kol aš pats to nepatirsiu, pats to neišmoksiu, nepabandysiu, aš niekada nesuprasiu. Tai reiškia, kad gyvenimas yra mano didžiausias mokytojas. Kai mes pirmą kartą pagrojom sporto rūmuose, irgi vienam festivalį, kur dalyvavo grupė Foyer, grupė Bix, tada pajutom pirmą tikrą euforiją, kai mums pasakė, kiek sporto rūmuose yra žmonių. O mes anksčiau buvom pripratę groti, nežinau, ten, kai salytė yra 40 žmonių ar ten 50, ten buvo 4000 su kažkiek, tai jau tada buvo nerealus jaudulys ir euforija. Aš pastebėjau, kad po dainavimo, po grojimo scenoje, kad man ir su žmonėm lengviau būdavo bendrauti, su savo klasiokais ir viskas
viskas vykdavo kitaip. Aš per muziką galiu save išreikšti ir tai yra man patogiausias būdas. Žmonės visada žiūri į nostalgiją į tos laikus, kai jie buvo jaunesni. O man, pavyzdžiui, man buvo labai gerai ir gerai jaučiausi, būdamas 18-19 metais, bet ir dabar, kai jau 10 metų, aš puikiai jaučiuosi.